Pakalbėkime apie dekorą, gerbiama Sandra, nuo ko reikėtų pradėti? Ar gėlytes kažkokias pirkti, rinkti, ar lėkštes gražiausias traukti? Aišku, tai priklauso nuo kiekvieno žmogaus, kiek jisai turi patirties, kiek jis jaučiasi stiprus, kad ar turi skonį dekoruoti namus. Jeigu visiškai nėra patirties, tai aš pirmiausia pradėčiau nuo, tarkime, Pinteresto pasižiūrėjimo, kaip tai turėtų atrodyti. Ir aš žmonėms dažniausiai patariu, kad pasižiūrėkite butus, kurie, tarkim, yra pateikti į Airbnb reklamai, ar viešbučiai, kaip jie būna dekoruoti, ir ten galima gauti labai daug pavyzdžių. Tai tam tikras dekoro detalės jūs tikrai rasite pas save namie, kažką galbūt reikės ir nusipirkti. Į kokias dekoro detalės žmonės dažniausiai atkreipia dėmesį? Ar tos pačios gėlės, ar yra kažkokių jau šiais laikais ir modernesnių sprendimų? Labiausiai interjerą puošia gėlės ir paveikslai. Tai yra toks išskirtinis dekoro elementas, o visos kitos detalės, tai tarkim kaip dekis ar kažkokia gražesnė kėdė, yra jau papildomi dekoro elementai ir jie priklauso nuo situacijos. Tačiau gėlės ir paveikslai praktiškai tinka visiems atvejams. Jeigu visiškai nenutuokiam nieko apie dekorą, pasižiūrėjom Pinterestą ir vis tiek mums ten niekas neaišku, ką tada daryti? Tada yra žmonių profesionalų, kurie tai užsiema, tai patys brokeriai, jeigu atiduodat brokeriui, tarkim, pardavimui ar nuomai tą darbą atlikti, tai jie jums padarys, o jeigu norit patys pardavinėti, tačiau jums tai reikia tik pasidaryti šitą stagingą arba namų dekoravimą lietuviškai, tai yra specialistai, kurie to užsiema. Jie atsiveža savo detalės ir padeda viską sutvarkyti, papuošti. Visgi, jei parduodama būstą nuspręsite fotografuoti patys ir prireiks papuošimų, specialistai pataria nepersistengti. Visur turi būti stilius ir estetika ir tikrai aš siūlau laikytis vienos tematikos, vieno stiliaus, ir jeigu vieną kambarį puošia viena tematika, tai tegul būna ir kita, nebent tas kitas kambarys yra visiškai kitokios temos, jau išdažytas, kitaip įrengtas, tada taip, bet šiaip principas yra vienalytiškumas. Šiame būste kokios detalės vyrauja? Matot, yra daug gėlių elementų, yra paveikslas, ant sofos taip pat yra uždėtas dekis. Jeigu per daug tų dekoracijų, tai irgi atrodys jau perkrauta, negražu, tai turi būti ir išlaikytas tam tikras lakoniškumas. Vėlgi, jeigu interjeras yra kažkoks labai prabangus, ten dominuoja kitas stilius, tačiau paprastiems interjerams dominuoja paprasti dekoro elementai. Reikia žinoti, kokią aplinką bandome sukurti, nes, pavyzdžiui, čia, man atrodo, tokia rami, jauki namų aplinka bandyta sukurti ir su tais visais augaliukais. Pats turi nuspręsti, kokia ta aplinka bus prieš parduodant? O tikrai taip, mes iš tikrųjų parduodam ne tik tai butą, bet ir pačią idėją, nes nebūtinai tie daiktai tiks ar patiks tam klientui, bet dalis žmonių jie nežino, kaip įsirengti savo butą, kad jis gražiai atrodytų, todėl mes ir parduodam tą idėją, kuri patiktų būsimam pirkėjui. Gerai, turiu rankose pledą, ką man su juo reikėtų daryti, kad nenumesti bet kaip, o gal kaip tik numesti bet kaip, kad tas jaukumas būtų sukurtas. Jo, čia reikia atrasti aukso vidurį, aišku, tikrai taisyklių nėra, kiekvienas įsivaizduoja savaip, kaip tai turėtų atrodyti, tačiau įsivaizduokime, jeigu mes šitą pledą sulankstom tvarkingai, jisai atrodys kažkaip tokioj krūvelėje, ar ne, ir jisai neduos jokios vertės, nebus labai daug grožio. Tačiau jeigu mes sukurtume tokį įvaizdį laisvumą ir padėtume jį kažkaip tai taip, jau atsiranda kažkoks kitas vaizdas, kitas braižas, šiek tiek šarmo. Jau čia ir prisėsti dabar visai norėtųsi. Taip, visai norėtųsi prisėsti ir jeigu šiek tiek vėsu, tai net ir apsigaubti pečius. Tai aš manau, kad mes ir prisėsime, o jūs, mėly žiūrovai, nebijokite eksperimentuoti, sukurti tą jaukumą ir pasinaudokite mūsų pašnekovų patarimais.